O tai kai geruma. Sveiki visi. 7 valandas 20 minučių. Lauke 1 laipsnis šilumos. Mašinoje groja Power Hit Radio. Gros. O mes lėksim į darbus. Mes jau čia. Nu kągi. Vėl prasideda eilinė darbo diena. Penktadienis. Savaitgalis. Vairuotojų diena. Eisim, apsimėtysim. Sitvarkysim mašinėlę, vieną kitą reikia išstumti. Laukia šilto, vėjo mažai. Ir baisinis rūkas. Einam gert kavytės. Nu davai pasikeičiam kavykės, pasidarykim. Atsigersim kavos, žiūrėsim ką paskui. Nepaleidžia čeinikas to. Kavos laikiklio kapsulės. Nežinau ką daryti, gal suspardyti čia man jį. Paleido. Kišau artin ir paleido. Gerai. Daromas kavykės. Vat kartais noriu kažką pasakyti, noriu kažką parodyti ir nesiklijuoja, nesirezga galvoj mintis. Nors tu ką, gali žmogų nužudyti, jokių minčių galvoj. Distronikai, parktronikai, atpažinimai, asistentai, bagažinės liftas su bagažinės pritraukėju, durelių pritraukėjas, veidrodėlį atstumiantis vandenį, aklo zonos. Man, žinokit, jau juokingai skamba. Jau tikrai juokingai skamba. Kiek tam žmogui reikia, nu? Kiek tam žmogui reikia? Prevencinio susidūrimo sistema. Oi, ką jūs galvojat apie visą tą sistemų kratinį? Nu kas, ABS-as žiemą, parktronikai, apsauga, kad neatsitrenktum. Nu okei, distronikas, kai važiuoji iš paskos mašinos ir ją persekioji. O daugiau durelių pritraukėjai, bagažinės, liftas su pritraukėju. Su pritraukėju yra bagažinės liftas, kad trakš tiesiog atsidaro ir yra, kur atsidaro ir prisitraukia. Nežinau. Ypatingai veidrodėliai atstumiantis vandenį. Nu ką, šildomi gerai yra, žiemą gerai. Nu čia daugiau Navaroto, žiemą, kad gerai. Priekinis stiklas šildomas. Bet jie, visi kiti, kur, būna begalė tų funkcijų. 3 kameros. 3 kameras dažnas labai naudoja. Ar žiūri aš tai žiūriu per langą. Aš tos 3 kameros čia kiek mašinų jos yra, atsisėda, okei, yra 3 kamera. Bet vis tiek žiūri per langą, kad, nes vis tiek tas vaizdas nėra toks, kad ten rodo prie pat, jau privažiuoji prie pat. Pati parkuojas. Žodžiu, visi Navarotai. Kas čia per Navarotai? Nesuprantami. Yra. Nėra. Ir labai komfortiškai turėdamas autopilotą
tu gali važiuoti lygiai taip pat kaip turėdamas tuos dalykus. Lygiai taip pat. Ką žinau. Ar čia man taip atrodo, aš jau pasenau jau visiškai. Gerai. Einam žiūrėti toliau. Ir kas įdomiausia, kad tarkim būna automobiliai, nu čia markė modeliam išskirinėti nenoriu, daug laiko atims, bet būna tarkim, nu, vienai markiai modeliai, vat, autopilotas susikniso, tai dingo begalė funkcijų, dingo linijos, dingo akla zona, dingo distroniko klaida, iš karto 4 ar 5 klaidas metė dėl autopiloto gedimo. Arba priešingai sugenda distronikas ir ten vat, visi tie asistentai pum, neveikia, dar kai kurio mašinam ir parkai nebeveikia ir karočiui. Va irgi, nu parkai va gale, parkai prieki, nu supran yra, nu vis tiek kažkaip važiuoji tas pip, nu kažkokia prevencija, kad neatsitrenksi į kitą vis tiek. Ką žinau, kameros, daugumai mašinų kameros, nu ten yra Volkswagen, BMW, va, kai kuriem ten po dangteliu jos užsidaro ir kai važiuoji, nu neužneša su dumblu iš galo. Bet 9% mašinų tos galinės kameros jos apsineša, žiūrėk, pravažiuok kur 20-30 km kokią nesausą gatvę, įsijungia atbulinį, žiūriu. Žodžiu, kai yra ir jie veikia, yra gerai, bet kai pradeda gesti viens po kito, tai tada jau gerai nebūna. O kiek iš viso to naudos turim, nu čia pagal kiekvieną žmogų. Palei kiekvieną žmogų spręsti. Oi. Sorry. Va, dabar geriau, ne? Neturėjau kitokios, tik va tokia juoda izolkė. Bet bus gerai. Vaikščiosiu taip. O ką? O ką žinau? Pasitvarkiau, susitvarkiau. Gal reikia paliekti kienos aikštelės jaučiu. Pasižiūrėti, ką aš čia sėdėsiu dabar. Tyloje vienas pats. Anksti yra dabar. Kiek tų valandų mes turim? Po 8:20. Nu, lėkiam. Ten yra mašiničių naujų. Apsižiūrėsim ir parlėksim. Nors ant 9 žmogus turėjo atvažiuoti. Bet jaučiu, varom vis tiek. Viskas, judam, nes penktadienį šiandien dabar nepasidarysiu, nes nenuvažiuosim ten susižiūrėti visko, paskui gali visko būti, kad ir nebeteks nuvažiuoti, nebebus kada nuvažiuoti. Nes nu penktadieniai tokie būna, kad nemažai žmonių, tai reikės čia sėdėti. Lekam. Da, kol nulieksim, turiu sumuštinuku. Kažkada buvo karštų, dabar jau nebe karštų. A, čia. Ok. Kol nuvažiuosim ir užvalgysim. Skanaus. BMW M-Pack slenkščiai, poslenkščiai 328 X-Drive žeminės padangos, lieti ratai, pažiūrim ką turim. M-Performance sėdynės su atmintim. O, Start Stop Engine, raudonis mygtuks. Ką tai reiškia?
Va. Liukas medžio apdaila, 200 rida. 14 metai. 2 litrai 108 kW. Automatas 13. Startas. 13, bet čia galimos didelės dėrybos. O šiaip važiuoja gerai. Viskas gražu. Nu ką daryti? Pasifotkinti. Galas gražus, priekis gražus. Viskas čia tvarkinga. Viskas savo vietoj. Šildomos sėdynės, važiavimo režimai. Autopilotas. Kritulių daviklis, veidrodėlis tamsėjantis. Gerai. Šiaip visai žiūrės toks. Toks baltas. Matos, kad labai prižiūrėtas, tvarkingas. LED lempukai. Full LED. Va. BMW LED. Varikliukas gražiai dirba. Nu, skoningai visai atrodo. Neperkrautas. X-Drive. Jo. Nu ką. Einam pasipaveiksluosim. Mesim skelbimuką. Nu ką, dar čia atvažiuos Lexusiukas vėliau. Tik neaišku, kaip čia su juo bus. Ar jis nupirktas bus, ar žmogus paliks, ar nepaliks, neaišku. Einam pažiedam. Tokia mašina. Ant bajerio. 25 metų 1.9 dizelinas mechaninė. 310 rida ir 509 eurų. 509 eurų. Primastar. Kai aparatuks Mitsubishi. Nežinau, arba neatkreipdavau dėmesį, arba tokia gatvėse nelabai jau matęs esu. Korozijos visur turi aplink arkas. Bet dokai tvarkingi, važiuojantis su techu jaučiu. O ką, žinau. Ohoho. O. CD grotuvas, 5 bėgiai. Rankinis stabdis. Ką čia gera? Nieka. Pabandykim pasikurti. 2 signalizacijos pultai. Laisvų rankų įranga. Nu. Žiūrim, kas bus. Degimas yra. Nu ką, prašau. Žiūrėkit, čia ekranas 308 rida. Nu, ko ne mašina? Ko skėdelis taip tamsiai šviečia? Užvalkalai. Nu, a kas čia blogai? A kas blogai su juo? Ką? Aklozonas, kad nėra? Žiūrėkit, čia koks uždėtas. Gerai. Einu, pafilmuosiu tik to, ką aš jį mesiu. Pažiūrėsim, kas bus. Ar iš viskas nors bus. Nu ir neturi va prie traukėjo durėlio. Neturi. Neturi bagažinės lifto. Distroniko nėra. Čia, ne distronikos, ne. Šiaip ženkliukas. Nu va, nu ką. O ko ne? O ko ne? Gerai. Čia tam kartui tiek. Aš pabuvau ilgiau truputį nei jūs čia matėt. Atsigėrėm kavos, pašnekėjom apie mašinas, apie darbus, apie kainas. Biškutį pamažinsim kai kuriom mašinom kainelės čia. Nes pasižiūrėjus ten skelbimų portalus jau reikėtų pamažinti kai kuriom, nes ne kažkaip atrodo. Nu ir ką? Lieksim į Metalistų gatvę. Žiūrėsim dienos eigoj, kaip čia kas rutuliuosis.
gal dar grįšim, gal negrįšim, nes dar turėtų čia atvažiuoti vieną kitą mašinėlę, tai matysim. Judam. Ne, tai dar vieną pasižiūrėkim prieš išvažiuojant. Pamiršau visai. Peugeot 307. Žodžiu taip, mašina tikrai nėra čia taip jau visiškai nadrėbėsgi. Nu nėra. 2,8 rida, 2,3 metų, bet tai kaina, žinot kokį jo. 4,90. Va. Pažiūrėkit, ir technikinis galiojantis, viskas. Stoglangės. Lieti ratukai, padangos žieminės. Benzininis, 1,6 benzas. Duslintaus girdžiu kažkur papačią skilutė yra. Nu, stabdžių. Diskai savo vietoj. Nu, toks. 307 SV. Sportwagon. O zapaskė. Čia dar galia kažko pridėta. Įdomu. Čia vaistinėlė, gesintuvai, dankratai. Visko čia pridėta. Škurliukų kažkokių. Nu 400 eurų. 4,9. 4,5 bus, nu. Ką? O ką ne? O ko ne? Nu viskas. Kol kas paskutinė naujiena. O dabar lėkėme tikrai ten. Всё. Aha. Sumuštinukų dar turiu. Nu viskas. Po 9:15. Biškį užsivėlinau. Nu apniukė šiandien orėlis. Bet gerai, nešalta. Nešalta, neapšalė. Viskas savo vietoj. Vis tiek ateis tas pavasaris ir ateis ta vasara ir eisim vėl su maikėmis, su šortais. Man labiausiai tas patinka. Nu ką bachūrai. Einam žiūrėti, žmonės Volvo XC60 žiūris. Svečių turėjom, biški ten. Ir einam gilin į mišką. Nu biški atlaisvino žmonės su Volvikė. Prasivažiuot nori. Tai išvarėm vieną, išvarėm kitą. Dabar išlėkė. Tai dabar varomės atgal. Suparkuosime. Va, išvažiuoja. Su XC prasibandyti. Taip. Kad niekas neatsitrenktų. Na va. Kuperezas. Gerai. Einam rakčiukus pasidėsim. Nupirk žmonės. Laisvės svečiikė, bet dar šią savaitę negalim priimti nei vienos, nes turim va čia į tos tarpus, kitos susivaryti, šitą. Dėl šito skambino irgi. Gal vakare žmogus skambinsis, norėtų žmonai padaryti staigmeną. Nu taifa. Gyvenimo aktualijos. Ką jūs manot apie už didelius pinigus sukurtą reklamą, kad atsijungiam nuo kažkokių elektros tinklų? Nu ir kas? Nu, atsijungiam, tai atsijungiam, nu ir ką, čia dabar reikia reklamuotis. Patys savo reklamuojamės, kad atsijungiam. Kažkokį beprotystę, ar čia aš išprotėjau, aš nebesuprantu. Kas vyksta? Sukurta reklama, ištratinta daug pinigų, kad pasireklamuotumėm patys savo, kad mes atsijungiam. Ne, nu rimtai. Kaip jum atrodo? Čia normalu ar ne? Ir dar vienas kitas žmogus rašo, ar gauni pasiūlymų reklamuoti reklamai. Būna, gaunam,
ir elektroniniu paštu, ir taip, tai ir automobilių vežimų iš JAV ir dar, nu, tokių visokių, kas buvo keisčiausia, statybininkai, man atrodo, keičia stogus. Buvo galvojo, nu, turėjau aš nuvažiuoti ten, pafilmuoti, pareklamuoti ir įdėti, bet kažkaip, nežinau, aš nenoriu apkrauti savo žiūrovų reklamą kažkokiais, nežinau, kažkom, nu, nenoriu apkrauti. Čia nėra reikšmingi pinigai, vienas dalykas. Kitas dalykas, jeigu ir kažkokia reklama būtų, tai tikriausiai būtų tik, nu, ką aš sugalvojau, kad nekankinti niekieno, nei savęs, nei įsipareigoti, nei kažkokių kitų. Vienintelis dalykas, kas būtų, tai va čia va sakau, nu, čia va kur nors išsisiuvinėti, čia išsisiuvinėti, ar su kažkokios tai čia firmos, su kažkokiu užrašiuku, čia va vieną kitą užrašiuką ant savęs susidėjus ir va kaip rodai, kaip šneki, kai vaikštai, čia va matytos reklama. Kitu atveju, nu, nežinau, nenoriu. Čia tik vienintelį atveju, ant maikės, ant bluzono, nu, ant striukės kažką, tai va, galėčiau, bet tik tiek. Na, aš va, turiu ką reklamuoti, va. Audi, BMW, Volvo, Mercedes, Toyota, RAV4, Land Rover, Cruiser ir taip toliau, tai va. Atsakiau į klausimą. Taip, reikia žiūrėti, ką čia veik daryti žmonių. Tie pavaikščiat. Ai, šitą mašinytę jau čia reikės išvaryti. Nu, dar vienas žmonės. Vietą kitą mašinytę pasibandyti, praslėkti. Nu, einu žiūrėti, kas čia vyksta. Oi. Kur tie žmonės dingo? Valvikė žiūrėjo. Ai, kažką nuėjo su savo mašiną pasilyginti. Nu, okei. Ir vat ant kiek, vat, sakau, aš irgi parodau mašiną. Vieną kitą ir ant kiek žmonėm, nu, skirtingai atrodo. Ir dabar va Volvo XC60 vieni buvo pasižiūrėję, dar kažkur kitur išvažiavo pasižiūrėję, dabar atvažiavo kiti tą pačią mašiną. Ir vieni, ir kiti mato skirtingus trūkumus. Vieni mato vieną, kiti mato kitą, visiškai nesusijusius, skirtingus. Tai sakau, čia kiek žmonių, tiek nuomonių, tai vienam mažas įbrėžimas yra didelis trūkumas, kitam prapuvęs lenkstis, jis man sako, o kas čia tokio? Nenauja. Nu va, supras kaip nori. Nu va, kažkas nebespės grįžti. Volvo XC šiam išvažiavo, susitvarkėm viską, pasidarėm. Viskas liuks, dabar ką? Suvarysim atgal Renault Sceniką ir Mersiuką. Vieną mašinėlę, o penktadienis, bet oras labai niūrus. Čia vienas kitas atvažiavęs buvo, sako, nu nieko nesinori daryti, tik sėdėti namuose ir žiūrėti teliką ir snausti. Taip. Rytoj biškutį mašinėlių reikės šitą išsitraukti. Dėl balto Citroen Cactus atvažiuos žmonės. Čia keletą mašinų kaina, Kresnukaziuko mugė bus.
Kaziuko mugė. Pamažinsim čia keletai mašinų kainos. Ypatingai BMW, nes tų BMW mes čia 1, 2, 3, 4, 5 F11. Nežinau, čia nelaikas, ar čia oras, kai sušils, gal labiau žmonėm BMW prireikės. Turim čia viso ir trojkai, ir 7, ir 2, ir X1, ir X3, X5, X6 neturim. Daug čia visokia ir Audi, nemažai mašinų pagausėjimas, tai ką žinau, kažkaip mažinsim kainas ir tiek. Išvažiuoja minivenas iš anos aikštelės. Kažin toks Citroenas C4 ratus ant asfalto gerai prasukto, ar ne? Nu, pažiūrė, sublūdis, ar ne? Granata neįsinirs. Scenic limuzinė. Prancūzų technikos stebuklas su Bose. Jau pradėjo aparatūros lipdukus gamintojai dėt ant sparnų. Nu, Harman Kardon būtų ant Ben Golfsen ant sparno. Nu jo. Gerai. Nu, arba tylu, ramu ir žiūrim čia nuo kokių 5 pradės žmonės. Va. Kaip ir dažnu penktadieniu. Tai būna. Jo. Viską apžiūrim, sužiūrim. Paukščiukai pavasariniai čiulba aplink. Ką tik va žmogus užsienį būnantis dar dėl šitos Volvos lizingiuką susitikrino. Bankas palaiminimą viską duoda. Tai reikia dar skambinti šeimininkui, biškį nuderėsim kainelę. Atvažiuo žmogus gal rytoj netgi. Eina lauką žmogus atvarė Škoda Kodiaką pasižiūrėt, gal reikės mašinų patraukti, nežinau. Išleisti, prasivažiuoti. Einam paklausim. Lemba kaip tas laikas greitai bėgo, 5 valandos greitai. Nu, žmogus dar norės nusivaryti kažkur taip apsižiūrėti, bet nu tikrai ten ta Škoda yra teisinga mašina ir viskas ten su jie yra gerai. Aš tai nežinau ten prie juos prikipti, kiek pats ir pavažiavau ir apžiūrėjęs ir visa kita, nes nu realiai 103 rida per 5 metus nuvažiuota, pirkta nauja Lietuvoj, visada prižiūrėta čia autorizuotam servize Škoda, o ne kažkur tai garaže ir ne kažkur kitur. Tai visa servizo istorija graži, visi kiti dalykai, padangos žieminės, padangos vasarinės. Nu, matos, nu, labai gyva mašina. Dar važiuoti ten su jie ir važiuoti. Ir aš sugalvojau eiti 5 valandas. Kažką valgyti skaniai užsisakysim į namus. Sugalvojau, einu, įsivarysiu vieną mašiną, kitą į vidų. Lietus kažkaip irgi pradeda linuoti vis smarkiau. Jo, vieną čia pasistatysim, kitą čia. Ir ką žinau, jaučiu šiandien bus tiek. Nu ką, Mersiukas čia. Mersiukas čia.
liko Lexusoną įsivaryti. Ir viskas. Haha, penktadienis! Labai gerai, labai gerai. Man patinka. Aš žinau, dėl ko patinka. O dėl to, kad rytoj šeštadienis ir vėl į darbą. Kaip gali nepatikti? Nu, į savaitės pabaigą visada tas toks nuovargis jaučias. Blemba. Visada. Beveik visada. Užsidarys vartą. Užsidarys, aišku. Nu ko, o ko ne? O ko ne Lexusukas? Gera mašina iš tikrųjų. Brangi, bet gera, teisinga. Biškį atsiprašysiu aš jūsų, gerai? Taip, klausau. Nu va, ir viskas. Einam pakuotės. Įrankius darbą. Prietema. Užteks, penktadienis. Pailsėti truputį. Dar noriu viduosiką, kuo greičiau sumontuoti mest, kad jūs pamatytumėt. O šiandien tiek, hebra. Nepykit, nesiklijavo mintis, neuždavėt man klausimų, ką galėčiau parodyti jums. Nu, tokį pilką, vientisą dieną, kažką dirbau, kažką dariau, kažką bandžiau, kažką apžiūrėjom, kažkokias neaiškios kilmės. Jo, tai šiandien kas išvažiavo Volvo XC60 2.4 dizelis ir iš anos aikštelės išvažiavo Toyota Avensis auksinės spalvos už 1500 eurų. Dvi mašinos. Ir realiai vasario mėnuo buvo rekordų topas. Dar nesam turėję ne pagal mašinų kiekį, o pagal parduotų mašinų sumą. Buvo rekordinis. Žmonės po naujų metų pirko brangias mašinas. Tai va, metai prasidėjo labai gerai, kad tik taip visi metai eitų, o tikiuosi, kad bus geriau. Visada tikimės, dirbam tam, kad būtų geriau. Nesivadovaukim taisyklę, kad davė Dievas dantis, duos ir duonos. Tai šią gaidą ir noriu baigti šios dienos pasirodymą. Mes susitiksime rytoj ir sakau jums gražaus šeštadienio. Iki.